Sveiki, su jumis teisininkė Rūta iš teisinio konsultacija.lt ir šiandien skubu atsakyti į dar vieną klausimą susijusi su kasmetinėmis atostogomis po prastovos. Ir šį kartą klausimas yra toks, ar nesumažės darbuotojo atostoginiai, jeigu dalį laiko prieš atostogas darbuotojas praleido prastovose. Kaip žinote, kasmetinių atostogų metu darbuotojui yra mokamas vidutinis jo darbo užmokestis ir laikotarpis, už kurį yra skaičiuojamas vidutinis darbo užmokestis už kasmetinės atostogas, yra 3 praėję mėnesiai. Apskaičiuojant vidutinį darbo užmokestį, neįskaitomos dienos ar valandos, kai darbuotojas faktiškai nedirbo įmonėje. Tai reiškia, kad prastovos arba dalinės prastovos laikas ir už prastovą arba dalinę prastovą mokamas darbo užmokestis nėra traukiamas į atostoginių skaičiavimą. Pavyzdžiui, jeigu darbuotojas prieš atostogas 2 mėnesius faktiškai dirbo įmonėje, o 1 mėnesį praleido prastovose, tai atostoginiai bus skaičiuojami iš 2 faktiškai darbuotojo dirbtų mėnesių, o prastovos arba dalinės prastovos laikas nebus įskaičiuojamas. Tai reiškia, kad prastova arba dalinė prastova nedaro įtakos darbuotojo atostoginių skaičiavimui. Ir atostoginiai tokiu atveju mažėti neturėtų. Atostoginiai gali mažėti tik dėl kitų priežasčių. Pavyzdžiui, jeigu per pastaruosius kelis mėnesius darbuotojui buvo sumažintas darbo užmokestis. Taip pat primenu, kad atostoginiai darbuotojai turi būti išmokami paskutinę darbo dieną prieš kasmetinės atostogas. Na, o ką daryti, jeigu darbdavys atostoginių neišmokėjo ir kokios pasekmės darbdavį tokiu atveju galite sužinoti, pasižiūrėję kitą mano video teisinę konsultaciją. Nuoroda turėtų atsirasti netrukus jūsų ekrane. Taigi, jeigu įdomu, kviečiu pasižiūrėti. Jeigu turite daugiau klausimų man, tai užklausas pateikti galite mano internetinėje svetainėje teisinėkonsultacija.lt ir netrukus gausite mano atsakymą. Jeigu reikia mano pagalbos ar asmeninės teisinės konsultacijos, tai taip pat galite susisiekti su manimi ir elektroniniu paštu info@teisinekonsultacija.lt ir žiūrėsime, kuogi aš galiu jums padėti. Kviečiu prenumeruoti mano YouTube kanalą, kad gautumėte dar daugiau naudingos informacijos iš manęs. Na, o aš atsisveikinu. Iki!